Kot taip lietai? Ateik, palėk. Geras šuo. Paimk. Nedurdas, ne? Taip, palėp. Palėp. Geras šuo. Paimk. O, va, tai reikia stipriau vest. Ateik, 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 ateik. Palėp. Palėk. Paimk. Nu, va, tai reikia dar stipriau. Labai įdomu, kai tu taip toliau nuveši, kad nuveši. Jo, jo. Gerašo. Palė. Paim. Labai, na. Atik, atik. Atik čia. Geras šuo. Arė žemė. Greičiau, greičiau. Ko taip lietai iš to monai? Tu? Pane. Jis vis duoja iš kalno reikia. Jo. O dar nuo kalno už kiekvieną turi gal pasistabdyti miškų. Taip, dar turi žinai susigaudyti. Pane, geras šuo. Palėk. Palėk. Mona. Tai. Tik? Tik čia. Palėt. Paim. Jo. Ateik. Mona, tik čia. Palėt. Vainai, ne? Aš tu patį dabar norėjau sakyti. Čia gali nuvaikyti šunį sėdėdamas. Jo. Iki meilės bus, kai grįšim. Atsidėjau po šuniukas.
Really? Greičiau, greičiau, šuniu, greičiau. Ko taip lietai, višta mano? Tam noris ją nuveikyti, nepažiūrėti, kur ta riba, ne? Jo, vai tu so. Jo, tai pagal, kas čia bus? Aš manau, kad grįš lapę, žinau. Laukam dabar. Kur čia dabar? Matau jau. Jau pareina. Man dėka tik ta baloja. Geras šuo! Buvo vandenyje, kur aiži. Ai, ne, užstrigo. Kol kas 7 minutės. Bet žinai, nu, žemės svorio centras, 4 kojos. Greičiau, šuneli, greičiau. Šito monas. Paslygo. Žiūrėk, jau pareina. Jau šonus eina. Reikia vėlų. Taip ir vadaisim. Ateik reikia. Mano, kad čia taip lietai. Ablama, lapa jiems, kad mūnė. Nepavijau. Ateik. Ateik čia. Palik. Palik. Štai tas šuliuko žvilgsis. Labai, kaip aš noriu ją papotkinti, kad neįstovėtų taip, žinai, šonu. Ateik čia. Gerai, gerai, gerai. Ateik, ateik, ateik. Ok, ateik čia. Ateik. Ateik. Na, blamba. Bet ne gerai, šokas. Jau taip bangiai grįžti iš šiek. Mano, greičiau ateik. Maniau, greičiau. Šiaip jūs kojas tai sportiškai atrodo labai. Pagavo. Gerai bendravo, ne?
Po kavo. Nu dabar aš jai toliau pasistengsiu nuvest. Mona bėga paskui kamuoliuką. Parbėga. Ačiū, kad paėmėjai. Ateik mano. Pagavau. Tai kol kas bėgioja 12 minučių nesustojimo. Mona, ateik. Dar tave nulėk. Gal dar palakė, gal dar pasimaudė, grįžta. Jo, maudėsi. Ką? Va, tai mes žinai, biškinių be vandelį. Žiūrėjau pospai. Per 3 metus dar taip nėra buvę. Kažkaip atrodo, jeigu buvo to kamuoliukas šiandien. Matai, kaip pagavo. Thank you.
Foi isso? Foi você? Acho que levou as minhas chocolates. Bėga į apačią, kaip pirmą kartą. Jo. Visuojant, kad pilnų pajėgumų nėra, taip pat, kad pastaupysiu. Jo. Bėga kaip pirmą ar paskutinį bėgimą. O, šmukas įdėlė. Taip čia? Taip čia? Sės. Darom, kad reikėjo atimą. Sės. Я на твоем доме, как я могу так сказать. Ты? Лысвай, лысвай. Бля, лошадь, какой шклёво. Хорошо. Čifinai tikrai tokia stipri ir atrodo, kad stipri yra. Grįžta. Lėtai, lėtai. Žia, eina maudytis. Arba kakutis. Nu, kol kas 20 minučių jau beveik. Nu, 19 su pus. Nu, sakyčiau, kad neblogai. Žemintai bėga, tikrai kaip pirmą kartą atrodo bėga.